Sveiki visi, šiandien darysiu If You Sing You Win Challenge ir laukit įsijungsiu Facecam'ą. Šku. Hello. Gerai, varame į YouTube. Ten vienu žodžiu tokia taisa pati pirma, tai šitas. Aš dabar kaip filmuoju, galiu šiek tiek būti tenai kaip muzikalis. Tai va, nes va, aš pripratęs žiauri prie muzikos. Thank you.
Asta sunt cu dinți, mă bucur. Ba, bă, tu știi ce o tăi de asta mă urmă. Nu mă nu, el vreau ta manca, nu are.
Gal kitą metą sukursiu, nes problem buvo pas mane 0-0 prenumeratą. 0. Tava, prenumeruokit likę. Pas mane 0. Tava. Tai prenumeruokit, like ir subscribe ir... Ką aš čia nusišneku? Tai... Na, dėkui.